kad čia yra pyvės, pyvės tai yra brazdžionis. Dangus ten plazda ir kliokia, vandenis kaip alus, šoka to jūpiai pilvotai pilnoj pyvesoj, apvalaus viešpaties veidą šviečia ir jam ir lankams smagu, apiniui apsiriečiant ant jauno jaučio ragų, lankai vos išlaiko slėgi, volės taikos išaut, laikykit vyrai suglėbę šitą pasaulį standžiau, pasaugokit daigą keroklį, daina ligi dangaus, to, kur tik plazda ir kliokia, kur niekad nebus daugiau. Kartotinės sapno pralandos. Sapnuoju tėvų namus, svalę nerinti nerį, užupį už svalios, senelių senoje gryčia, sienojų išklypusių samaną, užupio septyniuos. Skalija nenuramdamas, varvas stambiais lašais, paštininko ragelio, gryčiai atšilęs balsas, kadaise levenžolių vėjį, skardėjas, klydęs, užšalęs. Turiu prisipažinti, kad taip ir savo gryčios aš pirmą kartą skaitau. Ne šitą, ne šitą, vatina jana. Septyni. Pasvalys triptoks čia toks. Pirms avižonio duobės. Mūsų kalnai į vidų. Mes leidžiamės į duobes. Iš tų prakeiktų Atlantidų mūsų jau nieks neišves. Sukas ratu kaip saulė, padūkė savo svakare. Skudučiai ūkiantys kaulai, anūkų užtruko kare. Mūsų krantai į gylį. Mes mengame į duobes. Aukštai susitvenkus tylai rankos kryžių įbes. Pumpenų gatvė, va šitą. Mano išauktinė gatvė, ubaginkėmio langai, man vieninteliai draugai, kavotinių, plikakakčiai lapai tavo liepų knygų, subirėjusie manim, tavo vėjas vis ramin, juos apsnygo ir užmygo vieno atminimo gatvei, kreivasieniai, paupy, smilti slėvenių rūpi, įsismilkus ima tekti vieno šviesoforo mieste. Obelėlį, kūdikėliui man esi, obelėlė pausy, nelaiko pradėjų šviesti. Ubadino kiemo žolės. Žolės nieko nesiekia, tik žydi. Žolės žydi ir tyli, yra nepaniekinta žodžio gražybė, išdalyta skaistinė jautra, pasiklydų šviesa atgalinė, ubagino žmonių padaržiuos, dyksta dygus dykinių žolynai, atminimuose mano gražiuos. Neišmanantis žydi ir tyli, nenuvylusia sapno klausos, jie sruvena į akmenio gylį, iš alvenimą upės blausios. Laida vieną teko pasiimti. Prisimins, kad šiandien būtų sukakę 60 metų Gintaro Beresniaučio. Irgi genialiam žmogui vienam iš tų, katrie yra nu, Marijos Gimbutienės, Norberto Vėlę, Algirdą Greimą, va šitokie kalibra žmonių, tikrai vienas iš jų. Religijotyrininks, rašytojas, nepaprastos fantazijos, nepaprastos drąsos, reikš šito fantazijo, tikras vizionieris, žmogus, kokiu Lietuvai labai trūksta. Zuikių dievo reabilitacijos klausimų Gintarui Beresnevičiui. Neik su velniu medžioti,
apsiverkusio zuikio rygoj neparduosi. Be mat vokiečiukas pažins, ja, tas zakens ar velnų ir nuošalts. Ir neiki vaikelį tamson, subadys tave zuikis raguotas. Ne zuikis babūt, toks jau senas Silvanas, dabar tik pajuodruka, juokis ir duokis, taboka smardink ar kaliošo pada uždegęs, nešūkauk, neprisišauk ant galvos, tai iš jos jau žilos į dausas atsilošusios lošia, jau paskutiniai laisvūnai, jie dūmlaužių dūmas užtrokš. Duobės į vidų, senojai senosios suklypusios gryčios, koks šilta kraujas, iš vilkdobės galvą iškišęs, be nusijuoks į akis, vėl su velniu medžioti išsiruoš. Matos proplyši, tik degančios zuikių bažnyčios, stogas iš ažulo, kryžius iš šunkelių, mišios, gal iš dainos, gal iš pasakos, gal iš nakties atviros. Geriau neklausk, kana ta dien, kana ta duon, kana tas dievs, kur visko duon, kana tas ryts, kur pasaulis prasidat, dievas saulytę nukausydak, kas jo ant dongo iš dugna kel, į kokios rankos nulaidžia atgal, klausk dienų diens, atsakėms bus viens.